Sveiki, draugai, kadangi dabar yra krizės kontrolės metas, nes daug vyksta įvykių, kur reikia suvaldyti žmonių nuomonę, pats laikas pakalbėti apie labai svarbį temą, kaip atskirti gelbėtoją apsimetėlį. Tai yra subtilus klausimas, nes yra iš tikrųjų itin sunkus ir geriau turėti tai omeny, žinoti tai, ką šiandien pasakysiu ir įtėdžiai analizuoti aplinką. Vat šiandien, tarkime, 19 diena vyko Latvijoje protestas. Latvija sugalvoja, reiškia, buržuai sumažinti viršvalandžius ir panaikinti vieną iš geriausių straipsnių, kuris tik yra darbo kodekse, man atrodo, visoje Europoje, tai kad be sutikimo profesinės sąjungos negalima žmogų atleisti iš darbo, ten su kai kuriom sąlygom, bet ir ten labai didelė protekcija. Vat, mano žmona šiandien buvo Rygoje ir aš tik dėl to sužinojau, kad apie šitą dalyką, nes jinai man tai pasakė, jinai irgi sužinojo netyčia. Dabar žiūrėkit, visų pirma, viršvalandžių sumažėjimas, ten vos ne per pusę, tai liečia maždaug pusę visų dirbančių žmonių, nes visi aria viršvalandžius, ypač mes kalbam apie Latviją. Organizuoja tai didelis profesinės sąjungos, organizuoja tą protestą ir koks stebuklas, praktiškai niekas nebežino. Mano žmona, jinai Latvijai dalyvauja tokia bendryboje, jie gina vištas. Šiaip reikia suprasti, kad jeigu mes lietuviai čia tokie politikuoti ir tokie super čia kovojam už laisvę, Latvijai, kadangi suvaryti į kampą, ten tokia jau griežta diktatūra jau šiandien, tai jie bent gyvūnėlius gina ir šiaip yra to labai patenkinti. Aš atsimenu, jie ten kažkokį tai protestą organizavo, tai mano žmona, jinai sėdėjo pusę dienos ir pagal sąrašą apskambindavo žmonės. Ten net kas nenorėjo apie tai žinoti, apie tas vištas, jisai žinojo. Tai suprantat, tai yra vienas iš krizės kontrolių elementų, kai yra kažkoks tai įstatymas, kažkoks tai įvykis, kuris tikrai žmonėm nepatiks, suimituoti veiklą, bet kas reiškia suimituoti? Bus paskelbtas protestas, bus renkami žmonės, bet viskas bus daroma taip labai neaktyviai, kad mažiau žmonių ateitų, kad tai tikrai nepavyktų. O paskui yra sakoma, žmonės protestavo, bet nelabai daug, o paskui parodės televizija ten jau tokie, kurie sako, o mes tai iš tikrųjų už, mes iš tikrųjų norim, ir galiausiai pasakys, kad nelabai daug žmonių buvo prieš, ir šiaip kiti, kas tai pažiūrės per televiziją, pagalvos, blemba, aš ten ateičiau irgi kaip durnas ten teisę su jais stovėčiau ir taip toliau. Tai yra krizės kontrolės technologija. Dabar kaip atskirti žmogų apsimetėlį? Jeigu jūs matot, kad atsirado geras žmogus, sako, čia reikia daryti, ir ten atėjo kažką tai organizavo, kažką tai padarė, bet jūs matot, tarkim, kad jis neįdeda pastangų. Bet jis daro lygiai tiek minimaliai, kiek reikia, kad, tarkim, kad būtų kažkas tai ten organizuota, viskas. Tai reiškia, tai yra apsimetėlis. Vienareikšmiškai tokių žmonių yra ir bus labai daug. Jūs turit išmokti juos atskirti. Nes žmogus, kuriam tikrai dega, jis sėdi galvoja belenkaip aktyviai, vėlgi, aš matau gerą pavyzdį, mano žmona su tom vištom, jie ten ką tik nedarė. Jie ten, tarkim, įlindo pas buržujų ten į tą fabriką ir prigavo, kad jis negerom sąlygom laiko, ten visokias ten instancijas skambino, ten yra visokių gerų tokių pavyzdžių, kai žmonėms dega, jie sugalvoja belenkokių bairių. Ir yra tokie imitatoriai, kurių tikslas yra garo nuleidimas, bet tas garo nuleidimas jisai šiandien pasidarė, labai toks strategiškas, labai jau protingas. Lyg tai žmogus ar geras, jis kažką tai daro, bet jis daro tai neaktyviai ir kiti manydami, kad jeigu jis jau to užsiėmė, tai gal jam reikia palikti, tu neeisis ir tą patį nekartosi ir panašiai. Jo jis kaip ir perėmė iniciatyvą ir daro tą iniciatyvą labai blogai. Tai mokykite šitą atskirti, įdėmiai žiūrėkite, nes tai bus naudojama dar ne vieną kartą. Ir tik norėjau šiandien papasakot, ačiū už dėmesį ir iki susitikimo kitą kartą. Laimingai.